와우. Toksai labiau panašus į skrendantį kartingą, sakyčiau, nei į lėktuvą, prie kurio aš pripratęs, kai skridau į Aziją. Toksai jausmas turėtų būti įdomus, manau. Ir bandau įsigilinti, ar turiu čia viduje kokią nors nerimą. Kol kas ne, gal kai atsisėsiu į vidų ir paimsiu už šturvalo, pasijusiu kaip kirienas. O jisai toks labai plasmasnis. Ne, nu, čia... sakykim, toks taip reiktų kaip su moteriu. Ai, supratau. Neperspausti. Jeigu starteris neveikia, yra dar galimybė, o taip pažiūrėjau, kaip senovė. Jeigu starteris neveikia, mums reikia tiesiog nuo kalniuko jį paleisti ir nuo srauto jisai išsisuktų. Rimtai? O čia pas tai kalniuko yra? Kalno, tokio jau, sakykim, panašiai kaip... Kažkaip nesimato čia aplink. Pas jūs nesimato, tai tas variantas sudėtingas. Iš tikrųjų, anksčiau, sakykim, dar kai Darius ir prieškario gyrenas, laikais, tai pakelėjus taip ir uždipnėdavo. Viskas gerai, galim skrist. Tai tikrinom amortizatorius. Atsiprašau. Būna, kad užstringa. Neteko mums to geriau, kad išgyventi ir tikiuosi, kad neteks. Aišku. O, LED lemputės. Parašiutą mes turim į lėktuvę integruotą. Taip sakant, patiems nereikia kažkokios avarijos atveju. Lėktuvas pats ant parašiutą leidžiasi? Pats lėktuvas yra, turi integruotą sistemą. Geras, nufilmuok, ateik, žiūrėjau. Štai, mes esame saugus. Atitikus kokiai nors nesusipratimui kokiam nors. Visas lėktuvas parašiutų saugiai nusileiskunos ant šakų ir jūs mus nuimsit. Laukiu daug man atsisėsti, kai pradės ribėt kojas, tada aš pradėsiu melstis dievams. Ar niekada neteko jokios transporto priemonės. Vairalas dienus, kažkas įdomaus. Prašiai, zimlia, dobrį puč! Tu transporto priemonė, kas padaru, kad iškart kojim į priekį. Aštuonis kilometrus praskrytės, tik tai... Aštuonis valandus. Aišku, nuliovas visiškai. Tai, kadangi man dabar jau prireiks šiek tiek sėkmės, tai įsitraukiau tokį seną iš archyvų grupės Žas albumą Fortuna ir dabar belieka pasimelt dievui, sėkmės dievui Bilui. Bilė, aš noriu nusileisti, kas ir gyvas. Aš dar jums būsiu reikalingas. Tai iškai sistemos pagrindiniai vairai, tai yra tikriausiai tu, kaip sakai, kažkiek jau čiupinėjęs esi. Jo, bet aš su šturvalu variau. Jo, principai yra visiškai tie patys, iškai vertikalėje mes nuo savęs leidžiamės į save kylam, pokrypis į dešinę, į kairę, pedalas duoda palei šitą šoninę ašį. Tai kitaip sakant, pedalas reikalingas, kad mums posūkis būtų koordinuotas, o ne skersas kažkoks. Tai mes pakreipiam ir vos duodam tos pačios pusės pedalą. Šiandien gerbimi Delfi skaitytojai ir žiūrovai oro driftingo čempionatas.
so right, let the hand drop, so right, let the hand drop, so right. As long as I got you. Nufilmuok mano maškinėlis. Aš kiaurai šlapęs. Nes tikėjau, kad šitaip atiduosiu skyšius. Svarbu, kad kelnės netokios šlapės kaip maškinėlį. Šiaip pramoga labai nebloga. Nu, bet rekomenduočiau tiems, kas mėgsta suptis atrakcionuose. Jo, kurie nebijo suptis. Nes priešim gatvį gali jums tiesiog traukti šiek tiek diskomfortą. Bet, kaip sakant, kartais geri draugai ir tokiems dovanas padovanoja. Tai patiko? Be abejo. Vairavau pats. Medinė vairalas. Ir šiandien ne pačios geriausios sąlygos, nes šiek tiek mes taip... Kaip vienas? Turbulencija. Turbulencija buvo tokia lengva. Dėl to tikrai yra rekomenduojama pirmus skrydžius atlikti ramių orų, kad tai yra labai ankstyvi. Nėra turbulencijos, arba ryte, arba vakare. Tas, kas nenori turėti būtent tų, kaip jūs sakėt, atrakcionų kalnelių. Kas nori ramesnio skrydžio, tai tikrai geriausia pažiūrėti yra ryte, arba vakare, kad yra ramus oras.